pradėjote prasileidžiami įvartį, tačiau vėliau užtikrinate rezultatą. Tai kaip vertinate šias rungtynes ir būtent kaip jos baigėsi? Kad ne pradžioje mes prasileidom antram kėlimui. Tai antram kėlinį tokį, sakyčiau, gerą įkalėm, labai gražų įvartį įmušė. Nu ir ką, džiaugiamės, kad atlošėm. Pagaliau pirmą kartą šį sezoną po įmušto įvarčio nepalūžamo sužaidėm galą. Po savaitės laukia atsakomasis mačas. Ar tas varžovas, kuris buvo šiandien, prieš jį turbūt jau galima laimėti tikrai? Tai iš esmės galim prieš visus varžovus, kai parodė prieš silpnesnius, kai kada gaunam, o prieš stipresnius laimim. Tai čia viskas gerai, tik tai pasižinojom dabar ką tik, kad lošėm išvykom, tai situacija mums geresnė, tai tikimės jie lips, o mes mušim įvarčius. Nes jums užteks sužaisti jau be įvarčių? Jo, galim sužaisti be įvarčių, bet žiūrėsim, žaisim futbolą, pasilinksime visą laiką. Ačiū.